Antra knygų mugės diena. Pažadėti 12, dabar yra 15:05 vakaro. Kodėl tu taip smarkiai vėluoji pas mane į standą? Aš ruošiausi labai koncertų, iš tikrųjų labai daug netikėtų dar dalykų atsitiko, kuriuos dar reikėjo kažką nupirkti, kažką paimti, kažkas nespėjo paimti, dėl to toks ir viskas. Dar pati dabar, dar po koncertų irgi matot raudona esu visą, nes labai sušilau. Taip, iš tikrųjų, mūsų viešnia Petunija ką tik nulipo nuo scenos. Ačiū ir už tai, kad nepamiršai ir atėjai dabar pas mus. Tai man labai faina, labai laukiau šito atėjimo pas jūs. Aš netgi girdėjau, kad tu vieną ausim sakei, kad ir kažką girdėjai apie platformą Artist TV. Tik tai kažką taip ir girdėjau. O ką? Kad yra toks dalykas ir kad ten galima kažką pažiūrėti. Kažką pažiūrėti. Tai gal papasakosi. Man atrodo, kad labai gerai mūsų šūkis viską pasako. Visos mūzos po vienu stogu. O, visos mūzos. Visos mūzos. Labai, labai ryškus lozungas. Tai vat mano pirmas klausimas tau iš karto. Iš čia ir seka. Kaip dažnai tu vartoji? Lozungus? Čia specialiai padariau tokią pauzę, žinai, kad pamatyti tavo išsigandusias akis, bet patikėk, visi išsigąsta čia padaręs pauzę. Ne, vartoji žodis yra kabutėse, kiek dažnai tu vartoji kūrybą per ekraną? Labai daug. Aš vaizduoju, kad dar esi jauna, daug energijos, daug sveikatos, stengiasi apeiti viską gyvai, bet iš tikrųjų, kiek daug ir tada kokius ryčių. Tai ko gero, kad aš labai tikrai mėgstu filmus, labiau mėgstu serialus, man labai patinka dėl to, kad labai gera atsipalaiduoti tiesiog. Po dienos darbų visko tiesiog man labai patinka detektyvai, tai detektyvus galiu žiūrėti ištisai. Tam sąrašai iškart muzikiniai klipai, tai tikrai, ne? Oi, muzikinius klipus labai daug irgi. Tiesa, žiūriu visus kolegų darbus irgi stengiuosi pasižiūrėti, kas vyksta Lietuvoje. Ir užsienyje lygiai taip pat mano žanro, tai iš to ateina ir idėjos kartais. Ir tikrai labai, man atrodo, kad kiekvienam čia net profesinė liga yra tokia pasižiūrėti, jeigu kažkas visus... Tai čia kas susijęs su profesija, o kitas menas rytis? Einu į teatrą, einu į operą. Ne, o per ekraną, kad eini tikiu, kad eini taip, per ekraną. Bet per ekraną būtent. Spektakliai, parodos, performansai kažkokie, tai tapybos, skulptūra, absoliučiai, visa kultūra, visas menas. Mažokai tada sakyčiau tada. O galbūt nerandi, galbūt, čia grinai, va tavo nuomonė mūsų svarbu, tai galbūt nerandi, ieškai kažko tai, arba kažkokių menas ryčių net neįsivaizduoji, kad galima žiūrėti. Nes kai kas sako, pažiūrėjau, į spektaklį pažiūrėti per, taip, kai seniau darydavo video spektaklius, tai yra taip, tam tikras formatas specialiai pastatyta. Per karantino metą esu mačius spektaklių karantininių tų per ekraną. Karantiną mes ir išmokom, tavęs ieškoti, kai kažko tai sielai trūksta, niekur išeiti negali ir pradėjai ieškoti ir žiūrėti. Tai ir iš tikrųjų ir mūsų idėja gimė tam, kad tuo metu pakankamai sunku ir kažką susirasti ir labai norėsiu kuo daugiau visko sudėti po vienu stogu. Tai kiek tu naudoji arba, pavyzdžiui, ko nors ieškojai ir neradai, galbūt turi nuomonę, kokia meno sritis visiškai netinka šitam. Aš tiesą sakant neturėjau tokios minties, kad taip gali būti, bet labai gerai, kad pasakėjai man, dėl to, kad man tikrai įdomu būtų pasižiūrėti, tarkim. Taip jau yra, žiūrėk, visas didžiausias sąrašas, literatūra, parodos, kinas, teatras, kas tik nori ir viskas va po vienu stogu. Labai gerai. Noriu tavęs dar paklausti, sakykime, ar skaitai, domiesi kritikų nuomonę apie savo kūrybą? Oi, man šiaip labai įdomu. Dėl to, kad nėra labai daug to. Yra, aš žinau, gal kokius 3 ar 4 kanalus, per kur galima pasižiūrėti šitus dalykus. Bet aišku, kad man visą laiką įdomu, dėl to, kad bet kokią atveju tu dirbi, užsidarai savo studijai, darai savo kažkokiam tai pasaulėlėje gyveni ir labai gera ir pamatyti ir tos kritikos ir gerų žodžių kažkokių, tai visko yra įdomu, ką kiti mato. Pavyzdžiui, mano yra tas lozungas, dabar mes vadinam labai Petunija, moderni nostalgija. Tai yra irgi būtent iš muzikos kritiko parašytos apžvalgos mano albumo, kad moderni nostalgija ir mums tai prilipo, kad tiesiog gera dabar ir kaip atrodo, kad kaip mes patys nesugalvojam šitą dalyką, bet atrodo, kad iš šono galėjo pasakyti moderni nostalgija ir taip kažkaip labai prilipo. Tai aš jau taip įtariu, kad tu lengvai sutiksi ateiti į tokią mūsų naują laidelę. Dar jinai nėra patvirtinta, bet nėra sugalvotas pavadinimas, bet principas toks, kad pasikviečiam atlikėją ir tos ryties 4-5 kritikus ir išoperuojam tave nuo iki. Labai man įdomu. Aš turiu labai sveikos savikritikos. Kas antras, kad nutylėti, nežinau. Aš labai sveikai žiūriu dėl to, kad aš pati suprantu, ką aš darau, man yra viskas gerai, tiesiog
aš kaip pasakyti, savivertę šitoj būtent srity, ne šiaip gyvenime, bet kas susijęs su to, ką aš darau, prie ko, į ką įdedu širdį, tai turiu labai sveiką požiūrį, kad gali kažkam patikti, gali nepatikti ir būti su kuo. Taip. Ir man netgi tiesą sakant yra geriau būti tada kažkas, kad kažkokia mintis skirtų, kad yra kažkokia, oi čia kodėl čia taip, negu kad būti visai nieko. Gali apginti savo nuomonę, o gali atvirkščiai kažko tai galbūt išmokti, pasimokyti arba matyti kažkokias klaidas. Visiškai taip. Man labai būtų įdomu, aš labai apsidžiaugčiau, man tiesiog irgi įdomu. Dėl to, kad pas mus irgi Lietuvoje galbūt šiek tiek to trūksta ir mes bijom vieni apie kitus truputėlį pakalbėti, dėl to, kad mes esam labai arti. O pavyzdžiui, žinai, ko gero, kad ir pas tave būtų kažkas... Ir tiek pas Lietuvos, ta maža rinka liktai yra, kažkaip vis nori likti ir geresnių. Tai žmogiškai yra ir nori likti ir geresnių būti. O čia kai išoperuos dabar, kai išklausinės, sako, va taip kritika, išklausyčiau, jeigu nebūtų nufilmuota ir visiems parodyti. Taip. Čia dabar visi tą sužinos. Ne, man nebaisu. Bet iš tikrųjų, tie, kurie ryštasi, tie drąsūs žmonės, kurie va taip, jie ir traukia žmonės prie savęs iš karto. Eina iš vidaus ta šiluma, tas natūralumas. O menas, manau, kiekvienam kūrėjui ir yra, tai, tavo jausmų išraiška. Absoliučiai taip. O įsivaizduoji, gal turi kokią formulę, kaip tos jausmus reikia išreikšti, kad jie aktualūs būtų ir po 50 metų? Ačiū. Čia reikėtų iš tikrųjų pagalvoti, dėl to, kad labai gilus klausimas ir manau, kad jis nėra ne vienareikšmiškas. Čia yra daug išraiškos priemonių, kurias tu gali naudoti. Pavyzdžiui, aš apie savo sritį kalbant apie muziką, tai gyvas garsas, gyvai įrašytas, jisai bus 100 metų aktualus, kuo mažiau elektronikos, bet vėlgi elektronika turi savo kažkokiu, tai čia labai yra plati, man atrodo, tema tiesiog. Tikrai taip, ir nėra tos auksinės formulės. Manau, kad nėra, bet jeigu kalbi nuoširdžiai ir drąsiai, tai man atrodo, kad vis tiek tos temos savęs paieškų, žmogaus egzistenciniai klausimai, meilės ir nekentimai, bet čia yra universalu nuo Šekspyro laikų. Tikrai taip. Ir niekas nieko naujo ir svarbiau nesugalvoja, nes tai yra aktualu kiekvienam žmogui. Kągi, pabaigai noriu išgirsti iš tavęs tiesiog pažadą. Pažadą? Taip. Sugalvok kokį. Ar TV, ar apskritai? Kad tu tiesiog pas mus būsi platformoje. Tai gerai, susitarsim. Jo, apie tą koncertą, kur nufilmuotas yra. Taip, tai jeigu jums įdomu, tai tikrai reikia. Man tikrai įdomu, aš tai supažinsiu su Laura, kur Laura stovi, jinai už viską atsakinga, jinai viską žino ir tiesiog žino, kad mūsų duris visada atviros. Jau kils minčių, o nebus idėjų, kaip tai įgyvendinti, drąsiai gali skambinti, susėsim į vieną ratą ir galbūt rasim kažkokį sprendimą. Nuostabu, nes šiaip aš labai mėgstu gyvą muziką pati ir koncertas, pavyzdžiui, žiūrėti ir savo mylimų grupių Radiohead'ų esu turbūt visus, kurie yra įmanoma pažiūrėti, visus turbūt esu pažiūrėjusi, dėl to man pačiai yra labai svarbu savo koncertus ir filmuoti ir užfiksuoti, jo labiau, kad aš turiu tokią dainą Young and Beautiful, kur yra apie tai, kad kaip mes užsifiksuojam jauni ir gražus kažkokiuose nuotraukose. Išliekam ir visada galim pasižiūrėti. Taip. Kągi, lai viskas, kas bus užfiksuota, būna tik gera. Jums linkiu to paties. Ačiū Petuniai ir iki pasimatymo Artis TV.